Vainė! Nerasi tos pombos, vis ramiai. Pragėrė 2 tūkstančius, o dar 50 litrų pombos. Neturi jau pinigų, nu tu ką tu... Ne, nu tu gal teisybė. Ką tau gaila, tu 2 štukų? Ne, man, tik vykočio man gaila. Ko čia triedis? Gaila jums, porą štukyčių. Ne, nu skiek. Ar būtumėt per akciją pirkę, būtumėt štukytę išleidę. Ką gausit? Kas, nu tai, atvažiavai su kiek litrų? O. Čia nutylėm. Bet su jais neišvažiuojam, žinok, nei lašelio, jeigu net... O aš išsivežu. Nu, bet mes dar nepritrūkom. Dar nebuvo, kad pritrūks. Nu, mes nepritrūkom. Barsas. Būdit? Oi, ne. Visas kašalnikas. Taip, nu ką. Visi susirinkę, malonu, kad apkendėjot tas 4 geras paras, ištvėrėt, kepenis pizdai jums neatkūt. Kepenis jūsų nesumuš namuose, ne? Tikėkime. Ko į mane žiūri, blėt. Ui, ką tam jau žiūrėti? Jis jau palatūkį gavo. Pirmiausia, tai noriu dėl Vipekso. Tai labai gaila, kad jie pasitraukė iš varžybų, nes informuoja, kad Giedriaus sūnus su verdančiu vandeniu žodžiu apsiplykė ir teko žmogui išvažiuoti, o Gintas vienas bijoja neištvers tokį spaudimą. Tai irgi atsiprašė išvažiavę. Toliau dabar ką, pradedam. Turim 2 komandas, kurios neatsidarė. Labai gaila, vyrai mačiau dirbo tikrai. Tai Dynamit Bites ir Saša kažkur pasislėpęs. Naprotiv vas. Ir toliau pradedam keliauti nuo 11 vietos. Taigi 11, Laumeno radijas, brūkšnelis žvejokliai. Eik, aš be tavęs to nebūčiau pasiekęs. Pagavo vieną žuvį, kuris svėrė 2 kg 70 gramų. 10 dybeksai, jų nėra, jie pagavo irgi vieną žuvį, 2 kg 18 gramų. 9 pagavai paleisk. Pagavo nors ir 3 žuvis, bet tik 5 kg 54 gramų. Iš Šiaulių man tai. Aš. Ir Žydrius nebėra. Nebėra. Supratau, nebėra. Neiškinti. 8. 8 dar po vieną. Ričardas su Giedrium. Pagautos yra viena žuvytė. 5 kg 860. 7. Pasižymėjama akumbariumas. Su... 3 žuvytėm ir 11,26 kg. 6 žvėjų krantas Jaroslavas, taip viso 3 žuvis, 12 kg 58, 520 gramų. 5 mes turim Jūrijų, Dirbtinė, Gaufish, tai bus vienas karpis ir amūras. Bendras svoras, tai labai įdomu, kad jau amūras pagautas, nes jie buvo leisti tik tai rudenį ir šiaip tai turėjo ką valgyti, keista, kad boilis valgyti. Bendras svoris 16,260. 4 Guliai Vasė, Audrius ir Plekšnė Vaidas, pagavo 2 žuvytės, kurių svoris 18,070. Nu ir ką, toliau einam prie prizininkų, jau tada teks ir panešioti prizus. Romai, tau. Nu tai ką kalba? Tai šitą valdai. Gerai, aš dabar užleidžiu tada žodį Olegui. Nu vis tiek prizą komandai užimėsiu 4 vietą. Dėl per žingsnį nuo prizininkų ir geras pas jūs vidurkis buvo žuvies geriausias. Manau, tai vat noriu. Oleg, 11 vietą vyrus. Ir vieną žuvį. Toliau jau einam su prizininkais. Tai bus Aleksandrai, komanda Tandem AI,
ir Aurimas. Pagavo viso, oi, kiek čia daug, 5-6 žuvis. 6 žuvis, kurių svoris yra 21-250 gramų. Prašom, čia. Čia. Diploma, gerai medalį gauti, laimėti. Komandai neužtenka. Biudžetas krenta. Komanda keičiasi. Komanda sudėtinga per operaciją. Tuo dar diplomas vyrai. Klausiu diplomas. Labai sudėtinga surasti. Gerai, būtų. Išbrokiu, čia dvirtų. Gerai. Dabar tau. Bėgai, ačko. Edetukai, gali pokštelt. Pokštelt? Taip. Sudėtinga. Aš žinau, kad būtų. Čia susireguliuok visą. Aha, labas vienas. Maišku, tu to. Vito, gal gali jį pakštelt? Romai, mes ir tu teisėjas prie vyrų. Arimai, stop. Aurime, kur greitai bigom, čia tekinas tik. Kas čia darosi? Kadrų limitas baigė. Jo, juostelės tik vienas. Juostelė pasitaikė. Šipsokitės gyvai šitą. Laimėjai, trečią vietą. Ne pirmą. Bet ir ne ką ką? Antra vietelė. Du. Kurie užėmė. Gražesnė. Seneliukai. Nėrius Piličių. Pagavo jie bendro svorio 24,800, o žuvų kiekis beros 3. Visos 3. Pagal amžių jau turbūt paskutinės varžybos šitai komandai. Pagal pavadinimą. Diplomai sraužo išėjo. Romai. Šitą aš padėsiu ant žemės, kad jums nereikėtų laikyti. Čia prizai nuo... Aš irgi norėjau nuotraukas į prizininką. Gavosi? Daužo. Intensyviai jau matinės. Kas ten ko nori? Nu ir ką, mūsų prizininkai. Man vietą, ja, nu laimėti. Pirmą vietą. Tai komandai, jamam. Arvidas ir Tomas. 19 žuvyčių, bendro svorio. 53,700. Prašom, vyrai, atsiprašau. Vienas vartus prašau. Galvau, kaip čia diskvalifikuoti, bet... Nerado prie to prisipėti. Vakar ateina Ramas ir sako, ketvirtam daviau įspėjimą oficialų. Pirmas varžybos, jis sakau, už ką? Radau bikas sektoriu. O diplomas? Diplomas? O diplomas? Čia
čia pokalbės. Išsisokėtės, kad jau pirmą vietą, nu? Aš suprantu, neįsimėtų. Taip tas pozas tokias linksmesnės. Jie prigult nori. Nu, tikrai. Nu, ką, galbūt aš atsiesu. Vyriškai solidarus. Su didesnė žuvytė, kuri pagauta buvo. Tai pagavo Go Fish komandą, kurio svoris 13. 930, nu 14, svarelę užmiršo prikabinti. Boilų pavo. Boilų pavo, tai prašom vyriai. Nu, kur jūs? Nežinau, kur jis būtų jau raudė, iš tikrųjų čia. Vienas iš jūsų susijęs žiūrėti tokie žaisliukai. O galit pasidžiaugti, kad kažką nuvėtų? Ne. Ne. Ne? Mažiausiai žuvis, nu, prizų neturim, sorry, šitie nemėgoja vyrai. Pro, krosus. Tu šiandien per mūsų? Man būtų gėda tokį prizą imti. Praeitais metais ėmėjai. Žinau. Dėl to ir sakau. Dar nuvažiuoju. Dėl šalų ir sakau. Prieš ilgiau ir išilgiai. Pirmąjį vietą. Nenažano į diplomą. Šiandien nenorėjau. Tokios kaip klubo padėkos mūsų rėmėjam. Jau saviškiam aš atiduosiu. O mes čia turim žuklio atstovus, tai norėčiau, kad įkardytumės valgį šitos visus dalykus. Tai bus padėka ir tokį suvenyriuką pasistatyti kur nors ant stalo. Gerai, dėkui. Prašau. Ir dar kur Olegas? Olegai, Tarsas ir Olandui, taip pat esmėlą žemynę dėkui. Padėka ir žuklio. Olegas Alkai. Žodį suteikiam Aleksandrui. Dabar norim irgi biškutį savo produkciją suteikti. Tai prašom iš kiekvienos komandų po kapitoną ateiti ir gauti iš mūsų. Kaip aš jau? Kaip aš jau? Iš kapitono. Aik pagauti. Iš kiekvienos mes prieisim. Imk, imk. Imk du kapitonai. Imk du. O, tas mano įsvajotas įsėt toks. Yra pasta, o kur pasta jie? Gelina, prie mašinos. Pasta, be pastos ne, ne. Su papkiam, su papkiam, su papkiam. Pasta, blenda net, yra visokių kitokių Sensodyne. Įsibėgiokit, atsireikės prizininkam prie visų plakatų. Tuščia. Taip, valdai. Lėšu iš kart prie mašiną. Nu ir mūsų teisėjų duosim. Teisėjų dar? Jo, va. Ačiū. Ačiū. Kad nelaksyto aplinkėjo. Vabulius lėšu. Dabar noriu, kebra, visi prizininkai. Įmėjau plakatų, nes prašys toks šimtos rūdos ataskaitos, turbūt visi supranta. Tai elementaru yra. Ir aišku, bendra nuotrauka visų, bet bendra gal darysi ant ežero fono, ar ne? Nu, taip. Taip pradžiai gal bendra padarys? Taip, to galėjau važiuoti visų. Gebra, visi sugrįžti, padarysim bendrą nuotrauką prie ant ežero su nuotrauką. Gerai, jungiu turbūt.